Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Remigiusz Siemasiuk, poseł na Sejm, były minister sprawiedliwości, ruch liberalów Litwy. Dzień dobry, la vas rytas. Dzień dobry, la vas rytas. Jūs sakot, kad darbo partija liberistams z dotacija nepriklauso. Kodėl jūs taip manot? Iš tikrųjų, noriu patikslinti, nedrįstu aš sakyti, kad priklauso ar nepriklauso, nes iš tiesų prieš tai buvusios, kai partijos jungiasi, kad ir kas besijungtų, tai visą laiką susijungdavo ta dotacija ir pagal balsus ir būdavo. Bet šiuo atveju situacija yra kiek kita, nes darbo partija, kaip žinia, buvo teisme, buvo teisiama ir teismas, ką jisai konstatavo visiškai nesinai, jisai konstatavo, kad negali priimti sprendimo, nuosprendžio dėl darbo partijos teistumo, nes juridinis asmuo nustojo egzistuoti. Tai reiškia, kad nepersikelia įsipareigojimai ir pareigos visos naujam juridiniam asmeniui, tai tam dabartiniam leiboristų darbo partijai. Jo, bet VRK pirmininkas Vaigauskas. Tai reiškia, iš tikrųjų, kad arba teismas kažką tai netai padarė, arba vyriausio rinkimų komisija netai padarė. Ir vyriausio rinkimų komisijos pirmininkas Vaigauskas sako, kad, cituoju, yra civilinio kodekso nuostatos, kurios nurodo, kaip vyksta partijos veiklos testinumas, naujam deriniu pareina ir įsipareigojimai, ir pareigos, ir partijos turimos pajamos. Iš tiesų, tai aš visiškai sutikčiau su Zenonu Vaigausku, jeigu nebūtų teismo sprendimo. Jeigu nebūtų teismo sprendimo. Bet dėja, ne vyriausio rinkimų komisija, bet teismas yra Lietuvoje aukštesnė institucija aiškinant įstatymus. Ir šiuo atveju Zenonas Vaigauskas būtų visiškai teisus, jeigu nebūtų teismo sprendimo. Aišku, vyriausio rinkimų komisija dar yra pasakiusi, kad nėra įsiteisėjęs teismo sprendimas, nes jis yra apskūstas. Beje, prokurorai apskundė ir šitą aspektą, jie sakė, kad teismas irgi neteisus šitoje vietoje yra. Tačiau kita vertus, vyriausio rinkimų komisija dar turėjo laiko paskirstyti tas dotacijas. Pagal įstatymą, jeigu neklystų, iki lapkričio 15 gali... Žodžiu, galėjo palaukti tų apeliacinių teismo sprendimo, taip? Taip, be jokios abejonės galėjo truputėlį užlaikyti tos pinigus ir palaukti, kaip čia vis dėlto bus. Tai vienintelė jų klaida, kad paskubėjo tiesiog. Aš manau, kad taip paskubėjo ir jau labai jau drąsiai elgėsiu savo interpretaciją, nes taip, vyriausia rinkimų komisija pasielgė lygiai taip pat kaip ankstesniais atvejais, bet situacija nėra lygiai tokia pati kaip ankstesniais atvejais. Situacija šiuo atveju yra labai skirtinga ir tas teisinis įvertinimas, manau, per drąsus ir mano supratimu, ko gero netikslus. Žodžiu, jūsų manimo yra tiesiog spraga įstatyme, kad iš vienos pusės partijos lygtai netenka juridinės atsakomybės, taip, už buvusias, o iš kitos pusės tenka į dotaciją ir dėti Aš nedrįščiau sakyti, kad čia spraga yra įstatyme. Mane tiesą sakant, labiausiai tai nustebino kažkad, kai buvo priimtas teismo sprendimas, nes būtent civilinis kodeksas labai aiškiai kalba apie teisų perimimą ir tai, kad juridiniai asmenys susijungia, labai akivaizdu, kad jie susijungia bandydami išvengti atsakomybės, tai netgi jeigu įstatymas ir kitaip kalbėtų, teismas, mano supratimu, gali ir turi įvertinti, dėl ko yra daromos tos jungtuvės. Ir turėjo tenai išnagrinėti atsakomybės klausimą ir kelti visus tos dalykus. Tai čia aš galiu analogiją pravesti, jeigu žmogui kažkas priklauso, tarkime, kad ir iš valstybės, tai jeigu jisai miršta, tai be jokios abejonės, jam nebepriklauso. Bet jeigu jisai susitokia, tai jam turėtų priklausyti. Bet tas turi galioti ne tik vyriausios rinkimų komisijos dotacijos atveju, bet ir atsakomybės klausimus. Gerai, bet yra mes teisinė valstybė ir teismas sprendimas yra ir neginčinės. Nu vis tiek, taip, koks yra ir reikia dabar... Tai vyriausia rinkimų komisija, man atrodo, išmintinga buvo palaukti. Nes taip, vyriausia rinkimų komisija susidūrė su sunkiu uždaviniu. Viena vertus, jinai arba turėjo pakeisti savo praktiką, kurią taikytavo visą laiką. Tarkim, centristai susijungė su tautos prisikėlimo partija. Dotacija buvo sujungta, prieš tai konservatoriai jungėsi ten su kažkuo, tai prieš 10 metų ten irgi. Prieš tai dar socialdemokratai jungėsi. Taip, būdavo tų jungimus ir praktika buvo tokia. Tai vyriausia rinkimų komisija buvo klavėtė, ar taikyti buvusią praktiką, bet tada iš esmės pasielgti priešingai negu teismas. Ar pasielgti kaip teismas, bet netaikyti savo buvusios praktikos. Ir tai iš tikrųjų sunkus sprendimas. Mano supratimu, reikėjo palaukti teismo galutinio sprendimo. Apeliacinis teismas darbo partijos bylos ketina imti spalio 10-ąją. Anot teisės ekspertų, byla gali pakrypti visaip. Kaip jūs manot? Aš tikrai irgi nenoriu čia spėlioti, byla tikrai gali pakrypti visaip. Na, šiuo atveju, kadangi nesu teisingo ministras, eilinis Seimo narys, tai aš tik galiu dar kartą pakartoti tą nusistebėjimą, kurį išaiškiau ir kad man atrodo keistai, kad teismas nenagrinėjo darbo partijos kaltumo klausimo kaip darbo partijos, kad dėl to, kad neva tos partijos nebėra, mano supratimu, jinai yra tik tai kitų pavidalų. Ir tikrai nematot kažkokių spragų įstatyme, kad viskas teismas galėtų ir kitaip be jokio
Na, teismas pasakė, pasakė, kad jų manimų yra spraga įstatymė, bet vėlgi aš kaip pats teisininkas ir teisės teorijos dėstytojas galiu pasakyti, kad na, įstatymas negali nustatyti kiekvieno aspekto ir vis dėlto yra ir bendri principai, ir analogija su kitais dalykais ir šitą aspektą, mano supratimu, teisimas ne tik galėjo, bet ir privalėjo išspręsti. Uh-huh. Bet darbo partija gali kilti vėl grėsmė būti likviduotai? Likvidavimas yra viena iš galimų sankcijų, pati griežčiausia. Aš nežinau, ar teismas įvertintų, kad šita sankcija yra būtina. Gal teismas galiausiai net įvertintų, kad partija nekalta, gal tik ten, tarkime, partijos lyderis su buhalterė ten kažką makliavoja. Bet galima ir sankcija kažkokia tarpinė tarp likvidavimo ir, tarkime, lėšų paėmimo ar kitų dalykų. Mhm. Yra jau parengta baudžiamojo kodekso pataisa, kuri atleistų partijas ir religinės organizacijas nuo atsakomybės už kriminalinius nusikaltimus. O, tiesa. Šeši Seimo nariai pasirašė. Spėjau, kad dauguma iš darbo partijos. Nu, ne visi iš darbo partijos, kaip žinot. Jo, yra ir kitų, bet kaip jūs vertinat? Na, iš tiesų, man tai keistai gana tai atrodytų. Man atrodo, kad vėlgi, jeigu jau yra priimta, kaip ir kitose šalyse, kad nu, gana keista koncepcija yra juridinio asmens baudžiamoja atsakomybė, bet jeigu jau yra, tai arba ją taikom visiems juridiniams asmenims, arba net netaikom niekam. Nes tai, kaip partijoms pradedama daryti išimtis, tai lygiai taip pat... Ir religinės organizacijos. Ir religinės organizacijos, bet lygiai taip pat kaip ir su viešųjų pirkimų įstatymu taikoma išimtis partijoms skirtingai nuo biudžetinių įstaigų, nors tai tie patys viešieji finansai naudojami. Man atrodo gana keistai. Jeigu yra problema, tai ta problema yra visiems. Ir jie reikia, Seimo narių pareiga yra iš tikrųjų išspręsti tą problemą Lietuvos piliečiams, o ne savo patiems. Tai manot, kad tikitės, kad nepraeistas pasiūlymas baudžiamojo kodekso pataisa? Aš galbūt nesu pakankamai įsigilinęs, nes tikrai neskaičiau nei paties pasiūlymo tiksliai, nei aiškinamo rašto, bet kol kas tai nematau jokios prasmės ir jokios logikos tai daryti, išskyrus na, visišką tokį savanaudiškumą, kad išsispręsim problemą savo, o jūs čia visos įmonės, nevyriausybinės organizacijos maždaug jau kentėkit, kad ir su nelogiška reguliavimu. Jeigu mano rengėjai tokio pataisos, kad toks reguliavimas dabartinis yra nelogiškas. Kaip bus toliau su Gapšiu, su pirmojo vicepirmininku? Manot, kad pavyks jį atsatydinti, ar nes jam interpeliacija yra šiame yra? Na, iš tikrųjų, aš pats irgi pasirašiau po šito tekstu ir mano supratimu yra na, labai svarbu, kad Seimo pirmasis vicepirmininkas, kuris tikrai svarbias pareigas atlieka, iš tikrųjų dėlioja realiai Seimo programą, na, nebūtų ką tik teistas asmuo. Ir aišku, viena vertus teisingas tas argumentas, kad teismo sprendimas dar neįsiteisėjęs, bet kita vertus, aš manau, kad visiškai logiška būtų ponui Gapšiui atsistatytinti šitoj vietoje. Ir palaukti, kol... Taip ir palaukti. Ir tiesą sakant, netgi vat, mano partijos kolega Algis Kašėta, atsimenu, kaip prie toj kadencijoje, na, spustelio greičio pedalą per daug ir viršio greitį, netgi tada jisai atsistatydino siekdamas išvengti įvairių peripetijų. Ir jisai buvo irgi vicepirmininkas Seimo. Taip, jisai irgi buvo Seimo vicepirmininkas. Tai šiuo atveju, man atrodo, Gapšio atveju situacija yra gerokai rimtesnė negu greičio viršimų, kurį aš manau, kad daugelis iš mūsų kars nuo karto sąmoningai ir nesąmoningai padarome. Bet Gapšis net sako, kad gali siekti ir Seimo pirmininko net posto. Kaip, išsakysi tą nuomonę, tai tiesą sakant, man bus labai įdomu stebėti, ką pati darbo partija sugalvosiu to, nes jau panašu, kad jau daugumoje ne tik, kad viena partija nesusitarė su kita, arba premjeras nesusitarė su tuo, ką jis ryte sakė vakare, bet ir partijų viduje prasideda na, įvairios trintis. Tai... O kaip tai gali paveikti visą Gapšio istoriją, paveikti dabar koalicijos, santykius ir situaciją? Ar... Na, čia ką ne vienas jau yra pasakęs, iš tikrųjų. Tai bus didelis testas socialdemokratams, kurie irgi visą laiką bandė ant dviejų kėdžių sėdėti. Lyg ir vaizduoti moralę politiką labai, lyg ir žadėti darbo partijai, kad mes čia koalicijos glaudus partijai. O čia jau vaizduoti nieko nebus gal, nes bus aiškus balsavimas. Arba taip, arba taip. Jo, bet žinot, kad jie šantažuoja, kad arba nu, negazina, sako tiesiog, išeisim iš koalicijos. Tai taip, tai... Tai čia yra, žinot, dabar ar būtų... Parenkant mažesnį blogį. Dabar keisti, kai mes pirmininkaujam ir taip toliau Europos Sąjungos taryboje, ar būtų geras laikas? Aš taip pirmininkavimą tikrai nesureikšminčiau. Na, tarkime, kai pats buvau ministru, tai Čekijoje du kartus keitėsi vyriausybė per tą pirmininkavimo pusmetį ir tikrai nieks nesugriuvo. Ir aš manau, kad vis tiek valstybės tarnautojai aukštesnio ir vidutinio rango jie prisima didžiausią atsakomybę ir jie tikrai savo darbą atliktų. Aš to nei kiek nebijoju. Ir čia ministru nereikia sureikšminti, nepaisant to, kad prezidentės kalbos egzaminas.
egzamino praėjo, tikrai bus kas ir pašneka, ir papirmininkavo tiem posėdžiam. O dėl to, kad daro partija dabar šantažuoja koaliciją, aš nežinau, kiek jinai ten šantažuoja, gali būti, kad ir taip, kaip yra toks posakis, anksčiau reikėjo galvoti. Tikrai dabar neturi visi piliečiai ir kiti tapti įkaitais to, kad socialdemokratai kažkodėl sugalvojo su darbo partija daryti koaliciją, o darbo partijos problemos tikrai buvo žinomas ir iki tol. Na, anksčiau reikėjo galvoti. Tai yra jų problema. Bet kad nebuvo kitos išeities, nu, o kas kitas? Galėtų įeiti. Konservatoriai nenorėjo. Tu išeičių net nebuvo labai siūloma. Tai vėlgi, socialdemokratai bandėtumėt žaisti tą žaidimą, kad jie ir jau be galo socialdemokratai gyvenins viską iš savo programos, nes jau ten taip jau buvo viskas blogai. Ir kartu susidėsiu tom partijom, kurios turi labai rimtų moralinių problemų. Kaip matome, na, ačiū Dievui, viską iš programos socialdemokratai neįgyvendina ir, kaip matom, vis dėlto eina baliauti su tais, kuriais paskui kyla Bet yra ir dar kitos partijos koalicijoje. Kodėl jūs tik apie socialdemokratus, kad jų atsakomybė dabar yra, o teisė ir... Taip ir, aišku, ir Lenkų rinkimo akcija, ir tvarka ir teisingumas, jiems irgi tas pats galvos kausmas, bet kaip tvarka ir teisingumas pozicijas užėmė iš anksto ir labai senai, kadangi irgi turi kaip sakant, asmenį turėjusi su teisėsauga problemų, kaip partijos lyderė, tai visą laiką palaiko darbo partiją šitoje vietoje. Na, ir palaiko ir palaikys. Taip, Lenkų rinkimo akcijos aš vėlgi Seime sėdėdamas matau, kad žmonės nesijaučia labai patogiai, kaip prieina laikas balsuoti, tarkime, dėl Uspaskich neliečiamybės ar panašių dalykų. Ir, na, tikrai, iš ko tai matosi, kad jie nesijaučia patogiai? Negi mes nematom žmogaus, kada jis jaučiasi komfortiškai ir patogiai, savimi užtikrintai keldamas ranką ir žinodamas, kad kelia tai už teisingą dalyką, ar kad jisai jaučiasi, na, kad, na, gerai, susimkim, padarykim ir, kaip sakant, niekam į akis greitai nežiūrėkim ir pamirškim. Tai vat būtent dėja antrasis variantas yra, kiek bent jau aš matau, kai balsuoja akcija Viborša. Keičiam temą, mūsų klausytojas, mūsų portale Z2, prašau jūsų paklausti, kad buvusi vyriausybė, kurioje jūs buvote teisingumo ministru, bandė išspręsti tautinių mažumų problemas. Dabartinė vyriausybė irgi tai deklaruoja, bet ir jai kažkaip nepavyksta kol kas. Kaip manai, kodėl? Na, iš tikrųjų, aš galbūt apie dalį dalykų dėl tautinių mažumų problemų gerai žinau, apie dalį galbūt mažiau žinau, tai apie tą, ką gerai žinau, tarkime, kad ir tai nėra tik tautinių mažumų problema, tai yra rašymas pavardžių ir vardų originalo kalba į tapatybės dokumentus. Aš tikrai buvau tas žmogus, kuris teikiau įstatymo projektą, kuris tai leistų, kad asmens tapatybės kortelį ir pase tai būtų galima rašyti. Ir tiesą sakant, ką galiu pasakyti, prieš parengiant tą projektą, na, buvo šnekama apie tai 10 metų, socialdemokratai tuo metu šnekėdami ir Lenkijos pareigūnams visakydavo, kad bus, bet niekad nebūdavo ir niekad nepateikdavo per to projektą, būtent pateikė liberalai šiuo atveju kartu su konservatoriais tą projektą, jisai Seime nepraėjo net tik dėl konservatorių balsų, kurie per pus pasidalino ir vieni taip, ir kiti kitai balsavo. Jisai nepraėjo ir dėl to, kad socialdemokratai iš esmės vieningai balsavo prieš. Jie buvo opozicijai, tai... Nu, kaip buvo opozicijai. Jie deklaravo nuolat, kad taip, problemą reikia išspręsti, kaip visą laiką buvo šnekama gana aptakiai. Aš pats šnekėjau su dabartiniu premjeru dar iš vakarėse prieš balsavimą, paklausiau, ar nereikia ateiti į frakciją, papasakoti, kaip čia viskas atrodo, kaip techniškai vyks. Jisai sakė, ne, nereikia, viskas tvarkojame, palaikysim ir kitą dieną pasielgė lygiai priešingai. Tai, na, tai yra vienas iš tų epizodų, apie ką kaip legenda šiandien jau sklando, ir aš tiesą sakant, man apskritai, aš galbūt esu subjektyvus, man sunku tikėtis, kad na, dabartinė vadovybė Lietuvos linkusi išspręsti keblias problemas. Mano panašiau, kad yra linksta ir nes kad Lenkų rinkimo akcija yra koalicija, na, ir vis, tai yra ir programos, vyriausybės programai yra šita, ir sprendimą šitų problemų nepadės. Na, bent tikrai sėkmės, kad pavyktų ir liberalai na, palaikys, nes vėlgi mes sakom, vėlgi, tai yra ir Lenkų Lietuvoje gyvenančių na, teisė pavardės ir vardus rašyti originalo kalbą, savo gimtąją kalbą, kokią gavo iš tėvų, ir kiekvieno kito žmogaus teisė. Aš galiu netgi pasakyti, kad na, su konsuliniam įstaigom Lietuvos pašnekėjus, netgi na, ypač tarp lietuvių moterų tas yra būdinga, jeigu, tarkim, išteka ar už Brito, ar už Vokiečio, ir labai natūralu, kad nori turėti, kad tarkime ir vyras, ir vaikai, ir ne pati turėtų tą pačią pavardę. Pavyzdžiui, kad rašytųsi W, ne taip, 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 taip. Ir šiuo atveju, nu, kaip tenka toks pasirinkimas prieš dilemą moteris pastatoma, ar Lietuvos pilietybė, ar ta pati pavardė kaip vyro ir vaikų. Ir aišku, natūralu, kad vieni pasirenka pilietybę, kiti pasirenka, kam ištikimybę pasirinkti, kyla klausimas vos ne taip. Ir tai yra dilema, prieš kurią žmonės neturi būti statomi. Mano supratimu, tą reikia tiesiog išspręsti ir viskas, kaip ir
beveik kiekvienoje civilizuotoje Europos valstybėje. Tai nesat didelis optimistas, kad šita vyriausybė išspręs šitą problemą. Na, vėlgi, norėčiau aš būti optimistas, bet mano supratimo vyriausybė kol kas geriau sekasi marinuoti problemas, o ne jas spręsti. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū. A našom gostim būtų čia Remigijus Šimašius, pasaulyje savim bylo ministras sprendimoštį. Radio Snapville.